Dėmesio. Jei esi aktyvus, mėgsti kelionės ir krepšinį, nori susirasti naujų draugų ir bendraminčių, oficialus Kauno Žalgirio fanų klubas kviečia tave prisijungti. Užtenka emocijas lieti baruose ar namuose prie televizoriaus. Prisijung prie fan klubo ir kartu gyvai palaikysime geriausią komandą Lietuvoje. Naujas sezonas neužkunau, todėl nepraleis progos, ateik pats ir atsives draugus. Nelik abejingas, visi kartu garsinsim Kauno ir Žalgirio vardą. Atsakymus į savo klausimus bei daugiau informacijos fanai.lt.